tos idėjos kyla tiesiog natūraliai. Aš daug idėjų semiuosi iš savo aplinkinio viską, kas aplinkui mane vyksta, viskas, kas mane tiesiog įkvepia, tarkim, muzika, filmai, knygos kartais. Tai visa tai, manau, susideda į vieną ir sukuria vieną bendrą rezultatą. Visos užduotys iš dalies padeda atrasti save labiau, ta prasme, dirbantie tam tikromis temomis, galima išvelgti tam tikrų kokių nors naujų dalykų ir pastebėti, kad man jau, pavyzdžiui, tinka, kodėlgi ne. Svarbiausia būna analizai, įsianalizuojant, tarkim, pasiimkime paauglystę, įsianalizuoju, kas apie paauglius, kas paaugliams būdinga, kokios aprangos jiems būdingos, kokios spalvos drabužės jiems būdingos, kokie aksesuarai ir panašiai. Ir toliau pereinama prie dizainerių analizės, įsianalizuojam, kokie elementai, tarkim, paauglystės pasireiškia pas tam tikrus dizainerius jų kolekcijose. Ir toliau kuriam moodboardus, aprašymus, toliau eskizai ir švarščiai ir paskui kolekcija gimsta. Vieną semestrą mokiausi Italijoje su Erasmus programa Maceratoje, vidury Italijos. Ir iš tikrųjų visada tą šalį tapatinau su menininkais, kadangi būtent iš ten yra tikrai kilę daugybę garsių meno žmonių. Tai atnešė tikrai didžiulę patirtį, nors tai ir buvo semestras koronos įkarštyje, sakykime, kas iš tikrųjų šiek tiek keitė tas natūralias sąlygas pamatyti viską ir suprasti, kaip žmonės ten gyvena, bet tai buvo vis tiek neįkainojama patirtis. Tiek iš meno pusės, tiek tiesiog iš gyvenimo pusės, tai tikrai tuo labai džiaugiuosi. Buvo labai įdomu pamatyti skirtingus dėstytojų suvokimus į studentą, į dėstomą dalyką, į patį meną ir kaip jie tai išreiškia. Tai tos skirtingos nuomonės, skirtingas požiūrės tikrai ir tolimesnei kūrybai padės, aš manau. Ir suteikia naujų žinių, tai tuo laikotarpiu tikrai džiaugiuosi. Kolekcija, kuri temai ir turi pasižiūrėti, kaip ir kiti tą temą interpretuoja, kad galėtum pats ją interpretuoti savai, pasitelkiant savas įžvalgas, nes pažiūrėk dizainerių, kitų dizainerių, braižą įžvalgas ir tada galvoji, nu ką galėtum tu įnešti į tą temą. Kažkaip visą laiką stengiuosi vadovauti savim ir kas, aišku, atsakyti temą ir kas man yra gražu. Bet, nu, žiūriu kolekcijas ir kažkaip pamatau kažkokį cinkelį, galvoju, kaip galėčiau pati jį perkurti. Kaip ir analizės atliekant, tada jau pradedi mąstyti, kas galėtų su šita tema kartu koreliuoti, ar kad tos temos derėtų užduoti su tema, kad derėtų. Tai ir kelis variantus tada susirašau ir tada žiūriu, kas labiausiai tinka. Nes pirma idėja ne visą laiką būna. Nors sako, kad pirma idėja geriausia būna, bet ne visai sutinku su šitu teiginiu. Dirbimo procesas tai toks labai gal labiau apie tai išryškėja, kas tu pats kaip žmogus esi. Tai gal pagal tai ir keičiasi visa kūryba, ką pieši, kaip pieši, kokios detalės. Nes man tai didžiausias klausimas visada iškyla, o kas tu, kas apibūdina tave ir kaip tu nori save perteikti ir kas yra tau artima. Tai gal taip ir keičias, labiau savęs atsiranda kūryba, negu kažkoks ten bandymas parodyti, ką tiesiog paviršutiniškai. Tai va taip keičias. Iš tikrųjų šitas mūsų mokymosi procesas tai man pačiai padeda suprasti, o kas aš, o ką aš mėgstu, o kaip aš save pateikiu žmonėm ir taip toliau. Studijos tai yra toks savęs pažinimo ir iš vis pasaulio pažinimo procesas ir viskas visą laiką kinta. Tai tiek pat priklauso ir nuo mokymo įstaigos, ir nuo studento, nes abudu turi lygiai tiek pat įdėti jėgų ir informacijos, kad gautųsi kažkas gero ir po studijų galėtum toliau tęsti, ką darai. Per drabužį išreiški save ir taip gali bendrauti. Ir man pačiai patinka, kai kažkur mieste ar kažkur pamatai žmogų su tam tikrų drabužių ir galvoji, o,
va, ir maždaug žinai apie ką jisai, maždaug žinai ką jisai galvoja, maždaug žinai, kad galėtų bet būti geri draugai pagal tai, ką jisai rengęs, kas jis vis tiek matosi pažiūros tiesiog ir apie viską, apie pasaulį, apie mąstyseną. Tai dėl to per drabužį.